Pareigūnai. Gal jūs... Viena. Gal jūs pavežti į ligoninės, nu gal ne. Dėl to, kad aš mačiau, kad jis nusuko ir aš pradėjau... Pareigūnai, o... O dieve, ką... Žiauru. Gal ne viešoje vietoje, pareigūnai. Pats galbūt, nes... Jo, reikėtų, kad pavežtumėm, nes... Gei, fuk. Kai nutiko automobilių konfiskuoti savo iškį. Ką? Pavežtumėt. Nusėsk į galą, pavež. Pajau. Kur ta mašina dingo? Labą dieną, taksistas. Labą dieną. Nu, bet kolega, kitą kartą gal vidurį kelią nestabdykit. Nu, tai ką man daryti, jei jis nusuko į dešinę pusę, tai ką man pravažiuoti ir... Nu, nieko ne. Gal bent jau kokios pakelio prisitraukti. Tai reikėjo tiesiai į mane, nes nevaryti už manęs truputį šoniukiai, būtum varęs. Reikėjo paspaštinti. Jėme, blažinas, jūs smirda penių iš burnos. Jūs šiandien nebazarinkit. O ką, uždrausit mano mašiną? Vis tiesa, šiaip sako. Aš mačiau, ką jūs ten atsitrūkęs jam prie kiaušų darėt. Nieko nedariau. Jo, jo. Apsivafliavęs lūpą šiek tiek. Makumentus vežti. O tai jūs, o tai jūs pora? Durnis tu gal. Tu durnis nesu jie. Aš gėjus, aš... gal visai. Je. Pirmiausia, jis manęs labiausiai nemėgs, o aš jo labiausiai nemėgs. Tai... Taip gali būti. Bet tai, bet tai kodėl jis atsitūpęs tau prie kiaušų buvo? O man galvo sumas. Nebuvo. Aš net prie kiaušų nebuvau prisidėjau. Karočia, tu mažiau klausinėk, aišku. Nu, kad tu kažkoks keistas esi smirda tau penių žmonės. Tai, ką daryt? Išsiplaut gal? Nu, gal... Jau susau dabar geriau. Panašiai, nežinau. Kokia, tai nupirk. Kokia tujo šakelė nusiskink pakramtyk. Nu, akmenito atlyginimas minimumas. Važiuok. Atrodo, niekas neprisijungs į tą. Reikės pratesti iki vėliau. Iki 8 maždaug. Nesakai, kad kai šiaip turi prisijungti. Jau mentas ir nebedirbsiu, nuošknusiu tokiai. Važiuokai, gželė. Gželė dėka, važiuojam. O, ačiū. Gerai, tu esi sąskaitėlį šašys. Sąskaitėlį, jūs pats pasisiūlėt. Ką pasisiūlėt? Man sąskaitą išrašė. Čia atsiprašau. Žiūrėkite, aš jums dviem išrašiau, nes jūs šalia viens kito sėdėt. Jūs pasidalinkit per pusę. Ir taip gal biškį pramušit savo ledų santykiuose. Aik tu jau... Gerai, linkiu jums geros dienos. Ir neišdykaukit per daug gatvėse. Juk ramiai kolega, nusiramiai. Sakau viešoj... Neįžeidinėjai, sakau, neišdykaut viešoj vietoj.